O už ką jūs kalėt? Na, buvo toks įvykis truputėlį, na, kaip čia pasakius, keistokas įvykis. Buvo išėjęs iš įstaigos, buvau, kaip sakant, atsikraustęs į, nu, kaip sakant, į Šiaulius. Gyvenau Šiauliuose, paskambino vakare man draugas, sako, ar galim atvykti pas tave, pabūsim čia vakare, pažaisim čia truputį butelį. Na, sakau, galima. Atvažiavo draugas, atsivežė 3 draugės. Gerai, sakau, žaidžiam tą butelį, čia, sakau, mergaitėms, bet be jokių, na, jei žaidžiam, tai žaidžiam iki galo. Tai sutikom visi, draugui kažkas paskambino, išvažiavo, tai likau vienas pats, žaidėm tą butelį. Na ir paprasčiausiai gavosi taip, kad atsikeliu ryte, ten mergaitės išvažiavo namo, ten palikom ir man pradėjo rašinėti žinutės toks vaikinas. Žargoniniais žodžiais nesakysiu, bet keiksmažodžių pilna, neįvardinsiu jų. Susidorosiu, nužudysiu, sumušiu. Na, aš jam pasakiau, susitinkam. Jisai sako, gerai, kada? Paklausiau, jis sako, 3. Sakau, susitikim anksčiau, ne 3. Susitikim, sakau, na, nesilgai tavęs laukti, reikia pakalbėti. Sako, 2 valandą. Gerai, sakau. Na, ir pasiėmiau, turiu tokį pistoletą turėjau. Aišku, jo neketinau panaudoti prieš tą asmenį, to pistoleto. Tiesiog galvojau, kad, na, jis nusiteikęs prieš mane piktybiškai, pasiėmiau tą pistoletą tam, kad turėti kaip sutramdymo priemonę, kad žmogus išsigastų, nenorėtų, jam nekiltų kažkokių emocijų panaudoti prieš mane fizinį smurtą. Na ir aš pas jį nuvažiavau pakalbėti, mačiau, kad jisai yra piktybiškai prieš mane nusiteikęs, išsitraukiau, jam parodžiau pistoletą, jis tada, oi dėdė, nešauk čia, aš sakau, į tave nenoriu šauti nieko, tik sakau, būk ramiai, pakalbam, sakau, kodėl tu man tai prašai. Ne, tai tu dabar išleidęs esi pinigus, bet supranti, aplamai kažką galėtų man